Jis randasi šaltyje. Ką čia jom daryti? Vyriausioji pagriebusi nieta prišoko, norėdama jį išbaidyti. Bet žaltys prašnekėjo į jauniausiąją žmogišką kalbą ir tuo nutargandino visas. Duok, sako eglutė, žodį, jog tekėsi už manęs, tai pats gražumo išlysiu. Verkė eglė, kaip tai ji gali eiti už žalčio? Atiduok, sako, marškinius ir keliauk sau sveikas, iš kur atvykai. O žaltys vis savo. Duok, sako, žodį, jei tekėsi už manęs, tai pats išlysiu. Nėra ką daryti, reikia duoti žodį. Ir prižadėjo. Po 3 dienų žiūri, kad visas žalčių pulkas atšliuožė į kiemą. Persigando visi. Žalčiai vieni apsikarstė ant vartų, kiti užsirengė ant vėliavų, apsivyniojo ant kulnų, žaldų ir šleigi tiesiog nuslinko į vidų ant mentės su seniais turnuotą. Seniai purtėsi, nenorėjo tikti, bet matydami tokią žalčių knipavą, prisidingėjo ir noroms nenoroms priversti buvo išleisti visų mylimiausią, jauniausią, patogiausią dukterį. Žalčiai gavę marčią, su lalavimu apleido senį namus. Namiškiai apverkė, apraudojo savo lepunėlę, tardami, jog ją tie bjaurų žalčiai kur už kantupiją ėsa. Tuo tarpu eglė atkako sykiu su visa gauja į pamarės ir sutiko ten dailų jaunikaitį, jos belaukiantį. Tas pasisakė jai, jog jis ir yra tas pats žaltys, ką tupėjo jos marškinių rankovėje. To jau persikėlė visi ant netolimos salos ir iš ten nusileido į pažemę kalvarėmis, kur buvo žalčio puikiai išpuošti ir išvedyti rūmai.